Labadiena, pradedame kovo antrosios trečiadienio naujienas per 5 TV. Finansų ministras Rimantas Šadžius teigia nematas galimybių mokytojų algų didinimui lėšų skirti iš švietimo ir mokslo ministrės Audronės Pitrėnienės siūlomų šaltinių – rezervinio stabilizavimo arba vyriausybės rezervo fondų. Rimantas Šadžius ir Audronė Pitrėnienė šįryt priėmė premjeras Algirdas Butkevičius. Susitikime buvo aptartos kitos galimybės skirti papildomų pinigų pedagogų algoms didinti. Premjeras teigė, jog vyriausybė streikuojantiems mokytojams iki trečiadienio vakaro ketina surasti ne 7, o 2 milijonus eurų atlyginimams didinti. Pedagogų profesinės sąjungos dar nežino, ar laikinai nutrauks neterminuotą streiką. Daugiau kaip savaitę streikuojančių pedagogų atstovai sako, kad streikas tęsis bent tol, kol valdžia ras beveik 13 milijonų eurų mokytojų algų didinimui nuo šio rugsėjo. Pradėdami streiką, jie kėlė didesnius reikalavimus, bet praėjusią savaitę paskelbė sutiksiantį su mažesniu algų didinimu. Jau nuo balandžio 1-osios elektroninės bankininkystės vartotojai negalės atlikti mokėjimų, jei turės tik slaptažodžių kortelę. Jau po mėnesio bus taikomi griežtesni reikalavimai tokiems mokėjimams, tačiau dauguma klientų iki šiol nesusirūpino, ko dar reikės be kodų kortelių. Didieji bankai svarsto galimybę kartu sukurti paprastą ir visiems klientams vienodą sprendimą, panašų į mobiliąją programėlę, kuris būtų alternatyva palyginti retai naudojamiems mokamiems generatoriams elektroniniam ir mobiliajam parašui. Kol jo nėra, papildoma mokėjimo apsaugos priemonė taps SMS žinute bankų siunčiami kodai. Šiandien sostinėje vyko ekonomikos žurnalo Valstybė organizuojama kasmetė Lietuvos ekonomikos konferencija. Konferencijos tikslas suburti į vieną vietą verslo ir politikos atstovus bendrai diskusijai, siekiant iškelti aktualiausius klausimus ir ieškoti visas puses tenkinančių sprendimų. Konferencijoje nagrinėtos Lietuvos ir pasaulio ekonomikos tendencijos 2016 metais, energetikos sektoriaus strategijos po Paryžiaus konferencijos, Lietuvos transporto sektoriaus perspektyvos. Viena iš aptariamų sričių skirta nekilnojamojo turto rinkai ir jos raidai. Šioje srityje Lietuvos prognozės optimistinės. 2015 metais matome naujas nekilnojamo turto tendencijas. Iš tikrųjų prasidėjo nemažai naujų projektų ir ypač prabangiame ir tam kokybiškame segmente. Ir tas nuteikia optimistiškai, nes šis segmentas, manome, turi pozityvias tendencijas 16 metam ir visiškai neturėtų bijoti perviršio, kuris yra ekonominėme segmente. Keletas vystomų projektų, Senamiestyje, Žvėryne, Valakampiuose, parodė, kad susidomėjimas yra labai didelis. Diskutuojant apie pasaulio mokslo inovacijų tendencijas, pasak konferencijos pranešėjų Lietuvos potencialas taip pat pozityvus. Galima pasakyti, kad Lietuva tikrai turi pakankamai gerus tiek žmogiškosius išteklius, visuomenė yra pakankamai išsilavinusi, pakankamai gerai susipažinusi su internetu, naudojasi įvairiomis naujomis technologijomis. Turime ir puikią infrastruktūrą, vėlgi tas pats internetas. Europoje turime plačiausią aprėptį interneto. Wi-Fi'aus ryšys taip pat yra iš esmės geriausias pasaulyje. Mokslinė infrastruktūra taip pat pakankamai nebloga. Turime puikius technologinius universitetus Lietuvoje. Manyčiau, kad tikrai inovacijų lygis, naujų sprendimų tiekis Lietuvoje didės, nes tikrai matome tendencijas, kad atsiranda susidomėjimas tiek iš verslo, tiek iš pradedančiojo verslo, tiek ir iš jau tradicinės pramonės sričių įmonių. Lietuvos ekonomikos konferencija yra viena didžiausių Baltijos šalyse. Ją šiemet buvo galima stebėti ir per tiesioginę transliaciją. Amerikiečiai 12 valstijų kovo 1-ąją pareiškė savo valią pirminiuose rinkimuose ir bendruomenių sueigose per vadinamąjį super antradienį. Viena svarbiausių dienų Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimų kampanijos kalendoriuje. Demokratų prezidentė Hillary Clinton ir respublikonas Donaldas Trumpas šįryt švenčia pergalės daugiausiai valstijų, tad jie dar labiau sustiprino savo pozicijas kovoje dėl abiejų partijų kandidatų į prezidento postą titulo. Pranešama, kad šie pretendentai laimėjo Alabamoje, Džordžijoje, Tenesyje ir Virdžinijoje. Vis dėlto senatorius Tedas Kruzas sugebėjo išplėšti kritiškai svarbią pergalę iš Donaldo Trumpo savoje Teksaso valstijoje bei Oklahomoje. Vilniaus grafikos meno centre veikia menininkės Jolantos Mikulskytės paroda Vanduo Intro. Parodoje eksponuojama naujo projekto Intro estampų serija, kuriai įtaką daro povandeninė patirtis, skirtingos būsenos ir pajautimai esant slėgio ir vaizdo pokyčiams.
Parodoje pristatomas pirmasis įžanginis etapas, kuriame eksponuojami naujausi estampai, sukurti 2015 metų pabaigoje ir šių metų pradžioje. Kūrybinį projektą menininkė įgyvendino pasitelkdama litografijos, o forto fotopolimero technikas. Pasak Jolantos Mikulskytės, jos kaip menininkės tikslas – povandeninio pasaulio tyrinėjimas, giluminio nardymo vizualizavimas, pajautimas ir vizualus būsenų perteikimas. Naujos paroda Vilniaus grafikos meno centre aplankyti galima iki kovo 26 dienos. Į Lietuvos futbolo stadionus po žiemos pertraukos sugrįžta A lygos kovos, o jau pirmajame ture netruks intrigos. Šiųmetės futbolo pirmenybės futbolo gerbėjus pasitinka pasikeitusios. Turnyre dalyvaus 8 komandos, kurios iš pradžių tarpusavyje susitiks po 4 kartus. 6 pirmasias vietas užėmė klubai, dar sužais papildomą ratą, po kurio paaiškės jų išsidėstymas galutinėje turnyro lentelėje. Pirmąjį mačą sužais vos prieš 3 dienas Super taurėje susikovę dabartiniai čempionai Vilniaus Žalgirio ir vicečempionų Trakų vienuolikės. Mačas bus žaidžiamas Vilniaus Sportimos manieže 18 valandą. Nuo šeštadienį susitiks Utenos Utenės ir Kauno Žalgiris. Pasirengimo cikle nesykio nesuklupęs Kauno Stumbras, išvykoje sužais su Klaipėdos Atlantu, o po ilgos pertraukos į Lietuvos čempionatą grįžusi Jonavos Lietava, sekmadienį pradės turnyrą akistata su galinga sudėtį subūrusia Marijampolės Sūduva. Tuo metu Lietuvos vyrų futbolo rinktinės vyriausiasis treneris Edgaras Jankauskas semėsi patirties Müncheno Bayern klube. Ten strategas stebi vieno galingiausių pasaulio klubo treniruotes, bendrauja ir konsultuojasi su vyriausiuoju treneriu Pepu Guardiola bei buvusiu komandos draugu Javi Alonso, su kuriuo žaidė Realo Sociedad ekipoje. Po 4 dienų stažuotės Edgaras Jankauskas grįš į Lietuvą ruoštis draugiškoms Lietuvos ir Rumunijos rungtynėms. Šiąnakt šalyje temperatūra nukris iki 3 laipsnių šalčio. Naktį ir rytą susidarys plikledis. Rytoj dieną kritulių tikimybė nedidelė, bus nepastoviai debesuota, termometrų stulpelis kils iki 5-7 laipsnių aukščiau nulio. Tiek naujienų šį trečiadienį, gražaus vakaro ir iki rytojus.